pradėsime nuo Vilniaus universiteto prorektoriaus Juozo Rimanto Lazutkos. Ačiū. Pirmiausia, aš norėčiau galbūt atkreipti dėmesį į spaudos konferencijos pavadinimą, vadinasi dėl paramos mokslo studijų reformai. Vilniaus universitetas nesijaučia esąs mokslo studijų reformos rėmėjas. Mes ir neturėtume būti rėmėjai, mes norim būti ir esam partneriai šitos reformos dalyviai. Ir šitaip turbūt tą klausimą ir turėtume formuluoti. Aš norėčiau priminti, kad dar 2008 m. gruodžio 1 d. Vilniaus universiteto senatas priėmė kreipimąsi į Lietuvos Respublikos prezidentą, Seimo pirmininką ir ministrą pirmininką, kuriame išdėstė savo pagrindinės nuostatas aukštojo mokslo reformos srityje. Mes tų nuostatų daugiau ar mažiau nuosekliai laikomės. Jeigu leistumėt, labai trumpai pacituočiau porą sakinių. Taigi, kreipime praėjusiu metu gruodžio mėnesį buvo pasakyta, kad vienas svarbiausių ir netidėliotinų naujo Lietuvos Respublikos Seimo ir naujo šalies vyriausybės uždavinių įgyvendinti apgalvotą ir ryžtingą šalies aukštojo mokslo reformą. Tokia reforma yra vienintelis būdas įveikti šioje srityje susidariusią ir vis gilėjančią krizę. Šalies akademinė bendruomenė tikrai pritars tokiai reformai ir ją rems, jeigu bus vykdomas sąžiningai ir skaidriai, iš anksto nustačius ir viešai paskelbus numatomus reformos prioritetus, tikslus, jos vykdymo tvarką ir būdus. Taigi, mūsų pagrindinė išeitinė pozicija tokia. Ir iš principo Vilniaus universitetas gali tik pasidžiaugti, kad bediskutuojant dėl dėl mokslo ir studijų įstatymų nuostatų, mes matome vis konstruktyvesnę švietimo ir mokslo ministerijos poziciją, jaučiam vis daugiau dialogo ir pakankamai optimistiškai žiūrim į ateitį. Tikimės, kad daugelį tų klausimų, dėl kurių dar vyksta diskusija, galėsim surasti protingus sprendimus. Aš manyčiau, labai didelis naujosios švietimo ir mokslo ministerijos vadovybės privalumas yra tai, kad jinai turi politinį ryžtą tą reformą vykdyti. Kas bent minimaliai sekė aukšto mokslo raidą Lietuvoje, matė, kad tikrai bent pastarosius 10 metų politinio ryžto vykdyti reformas nebuvo. Buvo pasvarstymai, kad ją reikia vykdyti, bet ryžto nebuvo. Tai ta prasme dabartinė švietimo mokslo ministerijos vadovybė išsiskiria gana ryškiai.